All right, good evening. Congratulations to Barcelona. Was not the game that we expected. Very high scoring for both teams. I don't think from our side we did enough things to win the game. Unfortunately for us, we are fighting, but we're making the same mistakes. Details are costing us 20, 30 points, probably around 30. Okay, labas vakaras, dar kartą ačiū fanams už puikiai sukurtą atmosferą. Tikrai jautėm jų paramą, kaip jau ir sakiau angliškai, visiškai netokias įsivaizdavau už tas rungtynes. Irgi atrodo, ruošėm komandą prieš daugą, bet daugą mes šiandien nepadarėm. Kažkiek tai yra ir optimizmas mano pusė ir mistika, kaip mes išlikom šalia jų ir tikrai jautėsi, kad kažkuriais momentais galėjom smogti, jie pataikė vis dėlto sunkius metimus, mes prametėm lengvus kažkurioj tai aišku fazei. Bet aš manau, Barcelona per 40 minučių buvo geresnė komanda, šiandien buvo fiziškesnė, ką neatsimenu tokio didžiulio skirtumo kamuolių. Jeigu paklausit žaidėjų, pirmas pratimas, kurį darėm trečiadienį, buvo vėl kova dėl atšokusių kamuolių. Aišku, viena yra kovoti tarpusavyje, kita yra susidurti su labai dideliu jų saizu. Kažkiek tai tikrai galvojom, kad pradės su Smitsu, nežinau, ar tai, kaip sakant, laukiam to, nežinau, ar tai mus išmušė, bet pirmą pusę mus su paprasčiausiais dalykais, kaip sakant, aplošinėjo su kokiais keturiais backdoorais iš žaidėjo pozicijom, su paskutiniu, tiek Nigelis tikrai neblogai gynėsi su Mirotičiu ir atliko savo darbą, bet nebuvo pagalbos iš ten, kur jinai turėjo būti. Taip, vėlgi sakau, yra 24 taškai, tiesioginis oponentas atrodo, čia tau primeta tų taškų, bet vis dėlto problema nebuvo jisai. Problema buvo komandinė gynyba ir kažkur, aišku, netlikom darbą ją sustiguojant. O daugiau prasidėjo antroji pusėj, kaip sakant, mūsų jau spektaklis, kaip mes absoliučiai kiekvienas žinom stiprią ranką, gal sakau, naujokam dar yra sunkiau, gal. Bet žinom, į kurią pusę eina Higginsas, jeigu jam sakėm, reikia uždaryti metimą ir dešinę pusę, tai jis gauna išsimesti, gauna praeiti į dešinę pusę, mes nepadarom baudų. Ir užbaigiam galų galę viską su to, kad dar padarom baudų du kartus, kaip jisai eina į kairę ranką ir jisai užbaigia tuos. Reikia iš kitos pusės nukelti aišku kepurę prieš Barceloną, tai vis dėlto yra įspūdingi žaidėjai. Manau, kad šitiem įspūdingam žaidėjam, tokiem kaip Mirotičiui, tokiem kaip Higginsui, tikrai yra didžiulis kaifas žaisti prieš 15 tūkstančių. Jie laukia tokių rungtynių, jiem ko gero net nelabai įdomu žaisti ten kai kuriuos tuos dalykus, jeigu taip galima negražiai šnekėti, bet aišku, tų jau, kaip sakoma, didžiųjų žaidėjų motyvacija atvažiuojant į Kauną ir žaidžiant prieš tokią atmosferą, tai jinai yra aukščiausio lygio. Sakau, kažkaip taip išlikom tose rungtynėse, kas kažkiek tai man yra mistika, kaip, bet mes negalim išlošti, jeigu mes 17 kamuolių pralošiam. Nepadaro maibę baudų ir prasileidžiam 93 taškus namuose prieš Barceloną. Mes šitų stilių nieko neaplošim. Klausimai? Trenerė, pirmoji pusė labai išsiskyrė gynyboje Žalgiris to, kad Barsa labai daug taškų iš pokrepšio sumesdavo. 37-47, daug įmetimų į baudos aikštelę. Kur ten ir kodėl galbūt prakiūro ta gynyba? Nežinau, negaliu sakyti, bet kad jie eis per vidurį, tai buvo ir taip aišku, nes su Pesičium tai buvo kiekvienas rungtynės prieš Kauno Žalgirį. Nenorėjom nei vieno karto palikti gynybą vienas prieš vieną. Visi žaidėjai turėjo būti dvigubinimi, kad būtent mum iš ten nesuverstų. Vėlgi sakau,
Vienas dalykas yra paruošti planą, kitas dalykas yra įlysti žaidėjų į tą širdelę. Kaip gali jie, taip pat kaip Stambulė, kaip gali jie laimėti taip kovą po mūsų krepšiu, kad po pirmos pusės mes berods turėjom vieno kamulio pranašumą po mūsų krepšiu, buvo 9-8. Kaip mes nestepautojam, mūsų aukštas niekada neišeina ant 7-8 metrų, jisai visą laiką yra prieki savo. Vyksta kažkokie tai metimai ir vis tiek Barcelona paima kamulį. Tai va, tokios ir idėjos buvo, bet tos idėjos, sakau, liko tik tai idėjomis. O kad jie, tai žinote, sakau, čia reikia tik tai prisiminti mūsų rungtynę su jais, kad jie pirmą pusę vers viską iš pokrepšio ir kad šiaip jie viską praeda, kaip sakoma angliškai, tą nuo inside out, tai viskas buvo ir taip, aišku.